Opa, jubi. Mirtys alyvose. Kopšyti. Argi vėl buvo neblogs? Kokie negerulė. Ai, tai, tai. Šeriuks lėčiausias. Tik. Va. Labas, grožiu. Hup. Nesiusk. Hup. Va. Lys. Grobs. Tada padidėt kabliukai, visai kitaip veik. Iš karto pasikirtims. Taip. Hup. Va. Ir gali skvesti mūsų grožį. Numiai. Liuks. Taip, pakeisom kabliuką. Hupt. Na, jau baisi meknis norės. Santrynės. Galbūt ir didesnė. Na, tai jau reikia. Tokia ta, tai čiuk, užgal. Biški panašia kaip lydekinai. Tuoj pradėt vartytis. Tokiai čiuk. Ir tada jau visai smagu. Na. Tai jau šapalios vės. Iškirtas. Dešės. O iš kur ta čia dabar? Pasitai grūžio. Na jau tinklą neimsiu dėl tavęs. Eita. Grožis. Aišku. Namulė. Ir tu nevainam pažvejoti. Super, tas tai tokį. Dievus vėlint su kujalim, babaliuks. Labai gerai, šapaliukam. Mekniukam ir visiem kitiem žuveliukam. Da, vienas ašaruks. Ant polėlis aš šį per 45 mm. Nedyčks, bet smagiau negu nieka. Hup.
Ir namolę. Nu, kartu ešeriu čia dabar pasiūtą. Nu, bet kaip sakyt, ačiū ir jum, vis kažkoks kleviuks. Ir vėl ant savo džgirę. Kaitlio, bet matoma jau vabaliukai lend lauką. Tai ir jie čia, na, biškį aktyviau kalo. Aišku, visi mūsų grožiai kuodži namo. Super. O, tuo į Dumbleslend. Kartą velnio. Nesikavok, jau viskas laisvė. Papūgom. Taip, gerai, metam tada pakartot. Hop. Na. Va, visai gražas dar klumps. Įbytų te pilkoji. Aik čia, gražuolė. Tik išjungio kamerą, nespėjo net nufilmuoti kibimą. Nu, malačius, ką tu galiu pasakyti. Tai jau darai mane laimingo. Va. Kur mes įsižiokėm, ačiū. Tuk. Va. Mūsų. Gražus. Ach, gerus. Šaunia. Gerai. Reikia man denukan. Nebėk. Dar tave atkabinti reikės. Tak. Gerai, einam telefoną įsitraukti. Nutraukėlai pasidaryti. Nu ko. Grožiui. Ate. Tip. Ir išgyvau. Hup, koks jis. Oi, gerai. Fantastik. Taip. Va, kaip matot, bičiulė, formytė, biškel poliarisą, ta forma irgi gals, čia kujytės, tokios geros spalvos, tokios paprastos primityvės. Bet aš kaip sako, stebuklų dažno atveju nereik, reikuoja natūralesnių, ypač pavasarį. Va, tokios spalvos, biškel primutnės, neprisaulytės, labai gerai suveik, juodvat labai gerai kadyra. Tai čia labai ret gamintojais ar kas darytojais juodo padaro. Tai aš jau juodo ten už juodo bučkį galiu duoti jam. Nu ko, nejungiam kameras, bandom dar kartą laimį. Va čia mažne, koks burelis užėjęs. Antars iš vietos. Aišku, jie dabar truputėlį ein į seklesins vietas. Nors vaką, kai žvejoja, tai ko tai šiandien ne. Aišku, kitom vietom ėjo. Šiandien buvo jau aplėkęs ten toks vasarint, sakykime, vietas, bet vasarinės visiškai ne. Matas per seklų dar jo, nu ir šapalam, jokios gyvybės nėra ir jie ten nestovi. Tai vėl biškeliai gilesins vietas. Opa, jėbį. Mirtys alyvose. Kopšy taip. Argi vėl buvo neblogs? Kokie negerulė. Ai. Taip. Kopšy taip. Jėbį, na. Kabliuks gers, viskas gers, tada jau atsiūsit vaką, iš karto persikrovio. Galvoj, nedarysim jokių klaidų. Tai šiandien tik pirms ir vat ir toks, sakykime, ne pakirtims, jei taip galim įvardyti būtų.
Ir va tie tokie patempimai šiaip labai išgazdin. Va čia tokį didesnį atstumą, kai eini, tai labai liuks. Išleidė juos ten keli metrai, ten bus net 7-10. Tai jie kažkur į žolį sulendė, jie negrįž per tą buvusią būrę ir jie negazdin. Sakykim, tokia stresiuką netar. Oi, čia negera. Tik, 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 nu, eikim gal. Prižiūliu kažką. O vat kai išvalti, žvejoji, tai jau šikna yra. Sakykim, vietoje aš stengiuosi už tai ir dėti biškelį į, sakykim, talpyklą, kad ant vietos būnant jų nepaleidinėti. Nes kibimui tikrai tai įtakoja ir pakankamai stiprė. O čia jau kitaip viskas. Dar por metimų. Biškelį pakeisim spalvą. Nes jeigu spalva, nu biškelį, kaip aš sakau, prisižiūri, nebeįdomu jam, tai jau tada... Tada jau reikia iškeis, kad nepabostų grožiam. Up, up. Taip, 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 biškio. Taip, tai galvojo, kad tai neišlaikys. Taip, up, up. Įkame nu, pabėgtum. Prie galą sutenkau. Pasičiupa vabaliuką nuo savo džgyrą. Labai smagus praeitis metas, sako, atradims. Labai geros spalvos. Nu, pažiūrėjau, viskas liuks. Va, matot. Tikras vabaliuks, toks pats tas dydis yra. Tai šiais metais tikrai daugiau parodys apie juos. Paliuk nedžiūtis, bet sakyti, mes džiaugiamis visą žuvim. Vėl šeitį kišiuks, nanuon, iki 2,5 gramą. Šitą, valiuks plons, dragons, jau apie jį pasakojo. Kažką jau daugiau nebeišpasakos, aišku, jeigu kažkas nematė, negirdėjo, prašom, klauskit. Pagelbėsim. Tup, tup. Halėra. Tiko, tiko. Ir, aišku, paleidinėsim. Super. Čia tas mano savadžgyra masaliuks. Galėsiu irgi aprodyti. Labai patenk, yra kelios spalvos tikti, bet jau praeitais metais labai gerai sugaudžio. Tik vėlai pradėjo teisybės dėliai. Nebuvo tikras, ar čia tik papuola ar ne. Tai va antras sezonas, vėl viskas prasideda iš naujo. Ir vėl viskas labai liuks. Yra juodspalvų, yra šitas, žodžiu, sudėsiu ir nuotrauksiu ir kaip modelis atrodo. Jeigu kam bus įdomu, bet tikrai verts, ypač šapalų, meknių. Žvejyboj, nu pavasarė ir vasarą. Super. Labas bičiulė, tarp žvejybinę tą tokią intervaliuką pagalvojo, kad vis tiek reikia kažko nupasakoti, kad nebūtų visai tokio, sakykime, pati žvejyb.
Ir informacijom prasim turiu menį. Tai truputėlį pasidalinti tam tikrom mintim. Čia kalba eina apie mūsų avižadrybį, ko šiandien ir žvejojom. Dažnu atveju yra daug diskusijų, kaip naudotis, sakykime, ar ryšt valo prie avižos, ar neryšt. Aš naudoju abu variant. Man akim ryšims avižos prie, sakykime, valą yra geresnis būds, gražiau išdirbti patį masalą. Tai tikrai geriau yra. Bet mes turim labai skirtingas situacijas, kada mes norim kaitaliot, norim kaitaliot sistems. Galbūt mums nelabai pratė raišoti yra, galbūt mums tai nu, nėra labai taip, kad patektų, sakykime. Nes ir aš, va, pavyzdžiui, būn tokių situacijų, kad, pavyzdžiui, gaudai upėj ir jauti, nu, va, tešeris geriau kiom. Ir jisai pakilusia tą masaliuką, jisai nenori. Ir jisai nori, pavyzdžiui, kažkur tarp žolių įlindės palei dugno. Ir, pavyzdžiui, labai dažnai, kur yra ypač seklesin vandens, aš naudoju 0,6 čeburaško to vadinamo kulverstuką, 0,6 gramą, 1 gramą offsetin kabliuko ir, sakykime, visą tai dedu būtent ant avižadrybę. Pas mane yra naudojams Crazy Fish'o Nano Ones ir jisai yra iki 2,5 gramą. Ir vat šitoj vietoj man būtent ir patenk tokį spiningėlį, kad tu gali su juo daugiau nuveikti, tai nėra vien tik tai tas 1 gramą diapazons ir viskas. Čia vat, žmonėm visiems patariu, kurie nenori investuoti kažkokius labai skirtingus formatus žvejybos, galite nusipirkti tokį. Jūs jį tikrai panaudosit principu ir ešerių žvejybą, ypač kažkur seklesnėse vietose. Tai vėlgi jums leis tikrai pasimėgau tą žvejybą, ten 1,5 iki 2 gramų, tas kotelis 3, ten be problemų. Iki 2 gramų dar jūs netaštri, pakankamai išdirbsit, taip jisai trumpesnis, nukrenta gal ne pats geriausias pasirinkims, tolimie metimam, bet čia, aš kaip sako, vis tiek su vienu tuo galit nušauti du dalykus. Tai va, tokios atvejais aš naudoju tuos sektukus. Aš naudoju spinvalą, įdėsiu nuotrauko, kad geriau viskas matytus. Tai yra pas mane 23 numerė rašo spinvals ir iki 2 kg. Jie labai plonyčiai. Taip, nebus lengva užsiginėti, atsiginėti žmonėm, kurie turi didesnis pirštaks. Bet mano, kad jiem ir užryšti atryšti yra dar sunkiau, negu, sakykime, sektuko to užsidėti, nusijėmti. Tai va šitokie variantai tikrai, sakykime, liuks. Ir šiandien va turėjo situaciją, bandžio, sakykime, su avižadrybiu pradžioj dienos pasidaryti, sakykime, tas pačias žvejybs, kai paprastai gaudžio, tai gaudžio va su savadžgyra, oi, nimf. Taip, sakykime, guminukai yra, tai buvo viskas pririšt, viskas ok, a paskui pamačiau, kad ešeriai yra žolėse, bandžiau juos taip pažvejoti, pagavo ir karšiuko, ir kuojalą, ir porą ešeriokų šitai, viskas vat liuks, taip mano noram galbūt išdirbti nėra pats geriausi, bet aš sakau, tada jūs galit palaviruoti. Tai sektukam yra viet, tikrai, ypač kas nori tokią mobilumą ir truputėlį kitaip žvejoti. Vat, pavyzdžiui, upėje žvejoja, čapalus, jūs su tuo avižadrybiu, jums reikia kažkokia biškelį didesnė, dažnai pakaitolio, sakykime, įsrovė įėjot, kažko reikia ten, kad ir 5 gramų, bet su didesniu kabliuku. Ras jūs persikabinot, uždėjot tisteriuko tenai kokie 3-5 centimetrai, nu tokie nedičkį, plonos lieko kažkokie. Ir jūs jau čiuk pramėtėt vietų, vėl ras nusėgėt, pasidėjot, užsidėjot mažo galvutę, kokie 3,03 gramą ir einat jau kažkokio įlankėlį pašukuoti. Tai žodžiu, tai suteik mobilumo, o ryšims taip, čia galbūt daugiau profesionaliem ar labai su konkretintom vietom, kai jūs einat kažkokios tvenkiniuos, sakykime, ežeruos ir panašiai ir ten žvejojat. Tai va, bičiulė, tikrai pasidairykit, tikrai sukelsiu nuotrauks parodės, kaip viskas atrodo iš arčiau. Į kamerą greičiausiai tai nebūtų lengviau sufokusuoti ir kadangi viens kai būnu, tai sakyti nėra lengviau. Bet tikrai svarbu maži, kad būtų. Negali būti mūsų tipiški ešeriniai, kur ten nulinukai, nuls, nuls, ne. Jie yra dideli, jie yra grubus, jūs net per avižo neperkišit. Čia yra be galo plunyčia, aš 0,3 ar tada darytos ir iš seniau ir dabar per visas perkišu. Tai nu, čia yra labai svarbus moments, kad labai plonos vielos yra. Tai va.
ir plotkė. Poliarėse vis uždėt 45 mm, bet tokiu, kad bus šiandien šilčiau truputėlį sušyla, op, nu, grožiu, nespardėk, viskas. 0,4 gramiuką ir paskui papasakos biškelti apie sektuką. Jau, va, nerštriuošės ein, pajuodavė truputį, viskas, leidžia. Hup, pū, halėra. Nu, ir tau laisvė, plotkė. Good. Kaptuotas. Super. Šį kartą uždėjo perčiką. Skuodžiam, grožiam. Gerai. Cigel. Opa. Ilgai nesitėlėme. Pukš. Šiandien. Tai va, bičiuliai, šitą žuvim ir atsisveikiant man tą, kaip sakyt, nižvyną, nį uodegos jums. Ačiū, kad žiūrėte.